Dabar esate vienoje iš 9 kolekcijų visoje Lietuvoje, kur yra pasėtos šiais metais. Ir jinai ypatinga čia tuo, kad ne tik, kad yra labai gražiam regione, ne, bet ir čia yra padarytas žemkentiškumo testas. Viena vieta iš 3, nes 3 vietose nuputėm sniegą sausio 15 dieną, kur inicijavom būtent tą, sakykime, didesnį šoką augalam, jeigu nebūtų sniego, pasižiūrėti, kaip jie žiemoja. Tai, sakykime, dar toks priminimas, kas norėsit pasižiūrėti kitas kolekcijas, kurios yra pasėtos kituose regionuose Lietuvoje, tai galite rasti tas koordinates mūsų internetiniam puslapį agro.bas.lt. Ten yra sukurtas žemėlapis, parodytos lokacijos su tiksliom koordinatėm, kur galite patys nuvažiuoti, pasilyginti su savo, ką auginate hibridinėm veislėm ar kitom veislėm ir kaip atrodo čia ir gal pamatysit, kažką pasisemsit patirties iš kitų laukų. Tai nes iš tikrųjų šitie laukai yra siejami ne šiaip dėl grožio, siejami jum, mūsų ūkininkai ir mūsų gerbiami platintoje kolegos, kad įsitikintumėm vietos sąlygom, kaip tie rapsai auga, kaip jie vystosi ir skirtinguose regionuose vis tik turim irgi skirtingas būtent dirvožemio struktūras ir tikrai skirtingas sąlygas, tai įsitikinti, kaip tie augalai tuose dirvožemiuose auga, peržiemoja ir galų gale duoda galutinį rezultatą, tai aliejingumą ir derlingumą. Tai čia Rimantas man padės. Iš tikrųjų turime 2 augalus, kaip matote, prie kiekvienos veislės. Truputėlį turgoras jau, kaip sakyti, dingsta, bet čia netame esmė pati masė. Ir čia yra mano rankoje bus nupūstas augalas, augalas, tas variantas, kur tas laukelis yra nupūstame buvo sausio 15 vieto iškastas, o čia nenupūstame. Natūraliom sąlygų. Su sniegu ir be sniegu. Jo, su sniegu ir be sniegu. Tai trumpai norėčiau dar apžvelgti, kad nesikartoti, ką sieja bendro būtent šituos visus hibridus ir kuo jie kiekvienas tarp savęs yra viens kito, ta prasme, kuo įskirtiniai, tai paminėsiu vėliau, bet kas juos bendrai sieja, tai būtent RLM7 genas, tai būtent atsparumas fomozei, kas mum padeda geriau kontroliuoti fomozę rudenį, tai būtent jau selekcininkų dėka yra įvestas genas, kad jis leidžia augalui būti sveikesniam ir, kaip sakyt, apsaugotam nuo fomozės užkrato, kuris būtent ir patenka rudenį, kada naudoja augimo reguliatorius ir fungicidus rudenį būtent kovoti su šita liga. Bet turbūt visi puikiai suprantam, naudodami fungicidus, augimo reguliatorius, produktas veikia 4-5 savaitės maksimaliai, ne? Ir tas veikimas jo vis tiek suskyla augale ir jisai dingsta, tai, sakykime, didelę laiko dalį rudenį iki pat žiemos augalas kaip ir lieka be apsaugos. Tai tas RLM7 genas yra labai gerai tuo, kad jisai duoda tiesiog tą papildomą apsaugą, būtent kada jisai yra ir nepipurkštas. Tai, bet tikrai, kad visai be apsaugos palikti negalime, mes irgi turim naudoti fungicidus ir augimo reguliatorius, kad dar būtų geresnė apsauga. Kas, sakykime, dar bendro, tai atsparumas ankštarų atsidarymui. Čia, kaip matote, lentelėje yra ir parodyti ženkliukai, kuriuose matote pagrindinius privalumus tos veislės, tokia, sakykime, kaip mes vadindom studentų laikais špargalkė, ne paruoštukas, kuo jisai yra išskirtinis. Tai, kaip matote, Šis hibridas vat, yra greito vystymosi rudenį, didelio derlingumo, atsparumas ligoms dėl RLM7 geno ir būtent atsparumas ankštarų atsidarymui. Taip pat žemkentiškumas, čia vat, ir matysite, tikrai visų hibridų yra geras, galbūt vieno nuo kito hibrido skirtumai yra, tam 5-7% ribose. Mes čia su Aleksandru skaičiavom, žiūrėjom, kiek augalų likė, kiek pažeistų, kaip ir visai kitaip, bet bendrai kalbant, žemkentiškumą turim tikrai gerą ir atrinkę tikrai esam žemkentiškus hibridus Lietuvos sąlygom.
Tai kalbant dabar, kuo skirtiniai viens nuo kito iš tikrųjų hibridai, tai čia dabar turim švaraus lauko technologijos 12.66 CL hibridą. Ir juo prekiauja jau antri metai, šiais metais prekiaus Linas Agro kompanija. Ir kur turite problemų su kryžmažiedėm pikžolėm, tikrai kviečiu sėti šį hibridą, nes jis ne tik, kad yra lyderis ir vienas derlingiausių tarp savo konkurentų švaraus lauko technologijos hibridų, bet ir ne vienam įprastiniam hibridui, naujos selekcijos įprastiniam hibridui tikrai duotų į kaulus, nes tikrai yra labai aukšto derlingumo. Tai jeigu tuo labiau turite problemų su kryžmažiedėm pikžolėm, tikrai siūlyčiau jį pasirinkti ir tikrai neprašausit. Labai augus, kaip matote, labai gerai šakojasi ir kas liečia sėjos normą, čia yra pasėta, jeigu neklystų, 40 augalų į kvadratinį metrą ir puikiai tikrai tinkama tiek su juostinė sėjamąja, kur yra platūs tarpueiliai, kur įprastiniai technologija, aišku, kur, nu, kaip anksčiau visą laiką augindavo, tai ne, po arimo su įprastinėms sėjamosiomis, tai, bet vis tiek su sėjos norma siūlyčiau tikrai nepadauginti 3,5 hektarų su vienu sėjos vienetu, kas skirta 3 hektaram, rekomenduočiau tikrai jos nedidinti. 3 hektarų sėti, nebent labai sėjat vėlai, tada siūlyčiau 3 hektarus, bet jeigu sėjat optimaliais terminais, tuo labiau anksti, tai siūlyčiau netgi nuo 3,5 iki 4 hektarų tą sėjos vienetą naudoti. Tada turėsit maksimaliai išnaudotas šoninės šakas ir realiai tada hibridas ir parodys savo tikrai gražiausią veidą. Nes realiai tikrai nepaslaptis važinėdamas po ūkius pastebiu, kad sėdami, nu tai sakykime, saugiom sėjamom normom, tai turime 15, 14, 13 šakų, o realiai čia suskaičiuoja 21, 22 šakas. Tai tikrai dar yra kur tam augalui leisti tas šakas ir tiesiog jums reikia duoti jam vietos ploto, kad saulė patektų į apatinę šakas ir jos būtų produktyvos. Tai va, tai tiesiog pradžiai tiek apie šį hibridą, Linas Agro prekiauja, jeigu ką, tikrai prašau, kreipkitės ir įsigysit. Kauno grūdų atstovaujama jau kelinti metai yra kompaktiško augimo, nėra labai masyvi, bet išskirtinė savaip išskirtinė hibridinė veislė 11.66. Nes yra kompaktiško augimo, matome labai mažus tarpubamblius tarp šakų, tai reiškia, daug turi galimybę šakotis ir geriau reaguoja į augimo reguliatorius iš tikrųjų. Kuo kitokia, kad kolekcijose matome ir laukuose, kad jinai labai lėtai pavasarį kyla, būtent augimo, būtent stiebas tysta labai lėtai, dėl to jinai atsparesnė pavasariniam šalnom. Ir kitas dalykas, kas yra svarbu paminėti, tai ypač švaraus lauko technologijai, tas labai geras privalumas, kad labai gerai toleruoja ir lengvas, ir tokias visokias permainingas dirvas. Tai aš tą puikiai įsitikinau Estijos bandymų stotyse, nes nepaslaptis BASFAS daug investuoja į bandymus, ne tik augalų apsaugos produktuose, bet ir veislėse. Tai Vorų ir Viljandis stotyse yra netoli, ta prasme, ne vienodos dirvos. Vienoje yra labai lengvos, kitoje sunkesnės. Tai kas man nustebino, kad šitas hibridas rodo labai stabiliai panašų derlingumą. Nėra didelio sviravimo tarp lengvos ir sunkios dirvos. Tai ypatingai iš švaraus lauko technologijai tas irgi yra svarbu, kad jinai toleruotų tas lengvas dirvas ir nebūtų tų tokio bangavimo derlingume. Tai tikrai irgi vertas dėmesio hibridas ir pakankamai jau dažnas laukuose. Tai tokį būtų skirtinumą iš švaraus lauko technologijos. Kalbant apie įprastinius būtent rapsus, įprastiniai technologijai pritaikytus yra 10-2-4, turbūt labai puikiai visiems žinomas hibridas, tinkantis optimaliai sėjai, nes siūlyčiau labai anksti jo sėti ir labai vėlai. Tada maksimaliai gausim derlingumą iš optimaliais sėjai, sakykime, jeigu optimaliais terminais sėsim. Tai reiškia, kad turi labai aukštą derliaus potencialą, tapęs standartų bandymų stotyse, nes jinai pakeitė abakus veislę, kuri daugelį metų buvo kaip lyginamo irgi standartinė hibridinė veislė, tai jinai dabar yra ta penktoji, kuri pakeitė ją. Ir turbūt nebereikalo, nes turbūt mokslininkai kažką išvelgė joje, kas tiko bandymam, kas patraukė būtent iš gausybės tų veislių, nes
Turbūt aš ir per konferencijas minėjau, kiekvienais metais bandymų stotyse yra ištiriama virš 100 skirtingų pavadinimų hibridinių rapsų būtent veislių. Tai reiškia, kad toks yra didelis pasirinkimas jų ūkininkai, ne, kad atsirinkti tą geriausią tikrai yra iš ko, bet jeigu tas hibridas patraukia dėmesį, reiškia, kažkuo yra kitoks ir išskirtinis. Šiaip derlingumų labai turi didelį aukštą derlingumą. Neduosiu meluoti, Rimantas irgi atsimena, 17 metais Pasvalio stoty netgi davė virš 7 tonų būtent bandymų stotyje. Tai tikrai rodo, kad aukšto derlingumo intensyvi veislė, tikrai trašų jai reikia, kiek duosi, tiek jinai jums duos atgal. Tai, bet faktas, kad rekomendacija 180 būtų ta optimali norma, bet 200 ir daugiau tikrai, jeigu nori didesnio derlingumo negu 4,5 ar 5 tonos. Tai ką daugiau paminėtai, labai stipriai išreikštas ankštarų atsidarimo būtent genas, nes ne vienam ūkį jau išbandėm, daužėm, kaip tik tais norėjom ir tikrai ankštarų susiklyjavę, įsilaiko iki pat kūlimo, kas labai reikalinga, ypatingai kada praradinėjom jau reglono naudojimus, dar vis pratesinėja, bet realiai šitas atsparumo ankštarų atsidarimui dalykas yra ypatingai svarbu, kad sulauktumėm pilnos brandos, kad sukauptų visą aliejų, kad neįsibarstytų anksčiau laiko būtent rapsui, kas yra natūralu rapsui. Ta prasme, jie subrendę, jie turi atsidaryti ir įsibarstyti savo palikuonis, toks yra, kaip sakyt, gamtos dėsnis. Bet selekcijos pažanga yra tokia, kad tą būtent atsparumą jie įvedė, kad tas augalas netgi po brandos būtų užsidaręs ir lauktų jūsų kombaino, neįsibarstytų apačią tą savo derlių. Tai va, tai trumpai tiek. Tai agrokoncerno atstovaujama yra 10-30, būtent išskirtinė tuo, kad yra tinkama labai ankstyvai sėjai, dėl to, kad jos maksimalų derlių ir gausim pasėję anksti. Tai reiškia, netgi turim Lietuvoje ūkių, kurie sėja Liepos pabaigoje, rūpjūčio pradžioj, kad, sakykime, ne tik, kad jinai lėtai tysta, ta prasme, augimo kūgelis labai ilgai išlieka prie dirvos paviršiaus, bet ir maksimalų derlių duos tik tais pasėję anksti. Tai privalumai tokie ir šviesmargė, kas, sakykime, Anglijos ir Danijos pagrindinė tokia liga, kaip pas mus sklerotinės pas juos šviesmargė, tai turi labai gerą atsparumą, 8 balai iš 9. Netgi Lietuvoje praeitais metais pamatėm tos ligos, kai kas maišė su kasų nudeginimais, tiesiog šalnų nudeginimais, nu, sakykime, nušaldymais, bet tikrai buvo ir šviesmargės to paplitimo, kas, sakykime, šita veislė tai ligai būtų ypatingai atspari. 11-20 truputėlį čia iš retesnių vietų iškasėm parodyti, kaip augalas gali šakotis ir tas būtent maitinamasis plotas, kada yra siejama rečiau, tikrai yra didesnis ir augalas gali tikrai pilnai kompensuoti tas praretėjusias vietas arba tiesiog siejant plačiais tarpueiliais. Tai 11-20 yra ta viena iš tų veislių, kuri tinkama vėlyvai siejai. Reiškia, kaip ir praeitais metais buvo vėlyva sėja, čia ir turiu pavyzdžių į Vilkaviškį, rugsėjo 9 dieną pasėtas 11-20, šiai dienai atrodo vienas gražiausių laukų regione, tai reiškia, mes tikrai galim nebijoti sėti ir po rekomenduojamų terminų ir jokių problemų nebus. Tai už tai mes jai rekomenduojam vidutiniai vėlyvai sėjai šitą hibridą, nes tikrai pakankamai masyvus augalas ir tikrai traukia akį, prekiauja Baltic Agro, 11-20 jau ne vieni metai ir šie metai neišimtis. 11-88, taip pat vienas naujausių Invigor kūrinių, tai Linas Agro jau antri metai šį hibridą, šiuo hibridu prekiauja. Ypatingas tuo, kad turi atsparumą verticiliozei, ne tai, kad atsparumą, atsiprašau, toleranciją, tai reiškia, turi geresnį atsparumą kažkiek negu kiti hibridai prieš tą ligą. Tai yra per dirvą plintantis patogenas, kaip ir šaknų gumbas. Ir realiai vieninteliai normali, aišku, kovos priemonė yra sėjomaina, nes realiai tos ligos vis dažniau matome tuose intensyviuose ūkiuose, kur dažnai grįžta rapsas į tą patį lauką, kur neįsilaiko normalios sėjomainos. Ir ne tik, kad realiai fungicido normaliai nėra, su kuriuo galėtumėm kontroliuoti, tai turim tik tais sėjomainą ir toleranciją būtent veislių, kurios galėtų būti sveikesnės nei kiti hibridai būtent prieš šitą ligą ir pakelti tos ligos padarinius. O dažniausiai mes ją pamatom 2-3 savaitės prieš pjūtį, kada jau pasimato pilnai visam gražume tas būtent patogeno
išplitimas augale. Anksčiau užtraukia, anksčiau nudžiūsta ir taip dinksta tas derlius, sutraukia grūdus. Tai kitas dalykas labai puikiai šakojasi, kaip ir matome tikrai iš pat apačios, kiek duosit erdvės, tiek jinai ir šakosis. Tai taip pat labai geras žemkentiškumas, toks kaip būtų, sakykime, vienas iš akcentų, nes kur nupūstos vietos buvo mažiausiai pažeidimo būtent ir mažiausiai praretėjimo būtent 1188. Tai naujas žemkentiškas derlingas hibridas. Dar šiais metais taip pat oficialiosios stotyse, treti metai jos bandymų ir šiaip labai stabilus derlingumas. 1165 taip pat tolerancija verticiliozei, iš tikrųjų mažesnės biomasės, bet irgi augus hibridas. Ir iš tikrųjų pastebėjimas iš bandymų toks, kad iš oficialių bandymų, kad augimo kūgelis labai lėtai tysta ir šito 1165 ir 1188 hibrido, nes yra vienas plotelis visada oficialiuose bandymų stotyse visiškai nepurškimas augimo reguliatorium. Ir praktiškai patysusių kūgelių nebuvau radęs. Tai reiškia, tikrai galima mažesnės išlaidos augimo reguliavimui, bet aišku, fungicidinė tikrai apsauga, manau, visiems pravers ir tikrai, kad augyt be augimo reguliatorių fungicidų taip nereikėtų, bet tikrai bus mažesnės reikalingos normos. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, kaip ir čia, vienas iš stabiliausių ir sveikiausių hibridų tyrimų stotyse, tai 3 metus kiek tyrta buvo labai stabilus derlius, labai stabiliai aukštas ir žemkentiškumas visais metais buvo iš 9-8, taip pat labai žemkentiškas hibridas. Kauno grūdai prekiauja, ne pirmi metai ir tikrai kiekiai tik didėja, nes pasitikėjimas ūkių turbūt tik didėja. Ir naujausias taip pat 11NV2020 hibridas, tai Baltic Agro šiais metais pradėjo prekiauti šiuo hibridu, taip pat labai augus hibridas ir kaip matote, kiek šoninių šakų, nu, tikrai įspūdinga ir tikrai nereikėtų jūsų tankinti. Šiaip, ką be viso to, ką paminėjau, atsparumus lygoms ir aukštą derlių turintis hibridas turi taip pat ir ropių geltos viruso atsparumą, tai dar papildomas, sakykime, kaip bonusas ar papildomas pliusas šitam hibridui, kad turi papildomą tą atsparumą nuo tos lygos, kuri būna išplatinama, bent kaip mokslininkai teigia, rudenys, kenkėjai būtent perneša tą lygą ir užkrečia rapsus. Šiaip asmeniškai aš tos lygos laukuose tikrai nesu sutikęs, nors kiti kolegos iš kitų kompanijų sako, kad jos vis randa daugiau ir daugiau, nu, aš asmeniškai nematau. Galbūt kažkada, kaip ir kitos lygos ateis, taip ir ta lyga ateis, galbūt ir bus svarbi, bet šiai dienai dar čia problemos nematau. Bet aišku, jeigu jau selesnikas jį įvedė, tikrai bus geriau negu blogiau. Ir taip pat labai aukšto derliaus, realiai šie metai yra treti metai taip pat bandymų stotyse. Ir vėl šiais metais vizitavau visas stotis, žiūrėjau, labai gerai atrodo, iš tikrųjų ir vėl bus tikrai gerų derliaus potencialų matosi ir treti metai bus neką prastesni jai. Tai ir pati regeneracija tikrai yra aukšta, kaip matote, kaip gali atauginti tą biomasę, sakykime, ir aš šakiuose turiu tą vieną irgi nupūtimo bandymą, ir ten visiškai buvo nudegintas, ta prasme, rapsas nuo to šalčio, nes buvo be sniego, ir realiai aš buvau apstulbęs po mėnesio atvažiavęs kitų vizitų, kaip augalas sugebėjo atauginti iš šoninių miegančių pumpurų visą, sakykime, nu, naujus stiebus ir lapiją. Tai rodo, kad tikrai labai energingas ir augus hibridas. Ką ir parodo iš tikrųjų Invigor, kas angliškai supranta, tai ir yra energija, energingumas, tai būtent tas prekės ženklas ir pasižymi būtent energiją tiek rudenį, tiek ir pavasarį tuo energingo augimu. Ir be to dar nepaminėjau, čia visi rapsai yra beicuoti tik Integral Pro, biologinių beicų. Ir iš tikrųjų šiai dienai nematau, kodėl reikėtų kažką kitą, sakykime, tiekti į rinką, nes problemų kažkokių tikrai nematom, nei su lygom. Ir nereiktų, aš manau, kažkokio kitokio beicų. Aišku, gerbiu ir kitus beicus, bet mūsų nuomonė Integral Pro tikrai pakankamas beicas rudenį. O tas, kas, sakykime, daro tuos ant šaknų pažeidimus, tuos, sakykime, šakninis tas paslėptas traublis, ne tuos gumbelius, kur padaro, tai realiai šiai dienai ne vieno beico efektyvaus Lietuvoje, netgi ir visoje Europoje, be kruizerio, aišku, tie, kurie dabar registruoti, jie neturi. Tai realiai, manau,
dėti beicą dėl to, kad jisai tik yra, o efektyvumo papildomo negaunant, manau, nėra tikslo. Pavasarį, vasariniam rapsam, taip, mes ir patys tiekiam su Buteo startu, nes kryžmažiedim spragėm būtina vasariniam. Ir jisai yra. Todėl mes ir tą matydami ir tiekiam, tikrai netaupom jūsų sąskaitą, bet žieminiam Integral Pro mūsų nuomonė ir bandymai tą paliudyja, kad, nu, šiaip tikrai kažko labiau tikrai nereikia.